Sveiki, brangų žiūrovai bei naujienų portalai LPLT skaitytojai. Nuostabus jausmas vėl su jumis sveikintis ir sugrįžti jūsų telefono ar kompiuterio ekranus. Su jumis laidoje LPLT savaitė, o aš šios laidos vedėjas Ignas. Noriu pasidžiaugti, jog birželį laidai galų gale sukako pirmieji gyvavimo metai. Tikriausiai pamenate, jog dar prieš metus savo telefonų ir kompiuterio ekranuose išvydote pirmąją LPLT savaitės laidą, kurią vedė kolegė Samanta. O dabar esu su jumis jau 35-oje laidoje. Taip, taip, būtent tiek savaitinių ar kas dvi savaitės pasirodžiusių laidų, o su jumis ir nesuskaičiuojama gausybė smagių ir aktualių reportažų pasiekė jus, brangus naujienų portalo LPLT žiūrovai. Be galo džiaugiamės ir didžiuojamės, jo galime kurti prasmingą ir vertingą turinį ne tik miesto gyventojams, bet ir Panevėžio svečiams, kurti pridėtinę vertę miesto puoselėjantiems žmonėms, įamžindami jų gerus darbus, įvairias naujienas, o galbūt ir rūpesčius ar keliamus lūkesčius. Tikimės, jog laida sėkmingai gyvuos ir toliau, jau sekančią savaitę laida grįžta į savo pirmąjį pavidalą. Jei išvysti galėsite jau kiekvieną savaitgalį, kaip ir praėjusią vasarą, o prie mūsų prisijungs dar du nauji kolegos. Žodžiu, viską išvysite su jomis akimis jau tikrai netrukus. Nuo grįžtant į dabartį ir apžvelgiant prabėgusi dviejų savaičių periodą, galiu teikti, jog pasitaikė ne tik šiltų orų, bet ir karštų aktualių, kurias šiandien jums ir pristatysime. Tad nieko nelaukiam ir žiūrim. Dar visai neseniai vienos populiariausių šokių studijos Panevėžyje Tavo Fortūnos nariai į Lietuvą grįžo su gausiais laimėjimais. Iškovota ne viena prizinė vieta Kroatijoje vykusiame tarptautinėme šokių čempionate. Tad viską apie vykusį čempionatą ir kitus įspūdžius mums plačiau pasakoja Tavo Fortūnos vadovė Inga Slifkienė. Žiūrim. Per seniausiai Tavo Fortūna grįžo iš Tarptautinės šokių federacijos organizuoto pasaulio šokių čempionato vyksio Kroatijoje. Tad kokios nuotaikos, kaip jame sekėsi? Tai nuotaikos yra puikios, nes įtikėjom tiek gerų rezultatų ir aukštų. Turim ir čempionės duetose, adults kategorijoje hip-hopo duetą. Turim ir visą čempionų, ir trečių vietų laimėtojų. Esam labai patenkinti ir džiaugiamės savo pergalėm. Kaip vyko pats pasiruošimo šiam čempionatui, kokius pasirodymus pristatėte, kiek laiko jums ruošėtės? Ruošėmės visus metus. Pradžioje buvo atranka Eurodance, organizuoja Jurgita Rimšė, jinai yra atstovė šios federacijos čia Lietuvoj. Ir kadangi patekom, tai tuomet ruošėm 7 pasirodymus ir visus juos vežėmės į Kroatiją. Tai skirtingos amžiaus kategorijos ir skirtingų šokių kategorijos. Kiek čempionate dalyvavo lietuvių, kokio amžiaus vaikai varžėsi? Lietuvių buvo 5 komandos iš visos Lietuvos, o šiaip varžėsi virš 10 šalių ir apie 5000 dalyvių. Na ir galbūt galėtumėte išvarinti pasiekimus, tas prizines vietas laimėtas? Tai Mija ir Jonė duetas, ji buvo po adults kategorijoje, yra čempionės, pirma vieta. Antra vieta, kitas mūsų duetas, tai yra Mija ir Dovydas, irgi hip-hopo, free dalyvavo kategorijoje. Tuomet antra vieta, adults fantasy show ir trečia vieta vaikai strident show, solistė Patricija, 8 metukai, irgi taip pat trečia vieta. Kiek dalyvių dalyvavo būtent nuo jūsų šokių studijos ir kokio amžiaus? Mes vežėmės nuo 8 metukų iki 19 metų jaunimą, dalyvavo mūsų 37 šokėjai ir dar buvo lydinti komanda. Taip pat vežėmės ir suaugusių komandą mamytės dalyvavo čempionate, tai buvo labai smagu varžytis. Ar pats čempionatas patiko moksleiviams, kokie įspūdžiai paliko, ar kai kuriems tai buvo pirmasis tarptautinis pasirodymas? Taip, kai kuriems tai buvo pats pirmasis išvažiavimas aplamai užsienę kažkokią tai valstybę, dalyvavimas tokio lygio čempionate, o kai kuriems jau iš adults kategorijos, tai yra jaunimai, buvo trečia kelionė būtent šį čempionatą. Jau jie yra grįžę vice čempionais, 2 kartus sužėmė antrasis vietas. Jūs nuomonė, kuo naudinga jaunam žmogui mokyti šokio meno, ar moksleiviai nori renkasi šią sritį? Taip, moksleiviai nori renkasi šią sritį, šiek tiek gretas praretino karantinas, bet vėl grįžtam į sales, vėl mes šokam, vėl važiuojam varžytis, tai yra labai smagu po 2 metų pertraukas aplamai šokti ir varžytis gyvai. O šiaip moksleiviam yra labai naudingas šokis, nes tai yra ne tik tai laisvalaikio praleidimo būdas, bet ir prevencinė priemonė, yra bendravimas gyvai su draugais, buvimas kartu, laiko leidimas, keliavimas, pažinimas kitų šalių, bendravimas su kitais šalių šokėjais, tai yra
tokia ir kultūrinė, ir fizinė veikla, protui, ir sielai, ir kūnui, viskam. Kiek šiuo metu šokių studija tavo Fortūna vienija būtent jaunųjų šakėjų, kaip jai sekasi, kokie yra tolimesni lūkesčiai bei planai grįžus po čempionato? Tai šiais metais mūsų yra apie 90, tai yra skirtingos 5 amžiaus kategorijos. Ir ruošiamės respublikiniam tarptautiniam konkursam, varžybom, tai dabar laukia mūsų vasaros stovykla. Tai ruošiamės uždarymui sezono, tai yra 23 sezoną baigė tavo Fortūna. Ir išvažiuosim visi į stovyklą, tobulėti ir kartu praleisti gerai laiko. Kaip Lietuva jūs nuomonė atrodo pasaulyme kontekste, kas šiuo metu populiaru ar kokias tendencijos šokyje vyruoja visame pasaulyje? Lietuva, mano manimo, atrodo labai gerai. Esam labai darbštus, kantrus, kūrybingi, tiek vadovai, tiek vaikai. Žinoma, turim kur tobulėti ir iš ko semtis patirties iš kitų šalių. Bet lietuviai yra tikrai labai atsakingi, kultūringi, darbštus, pasiekė aukštų rezultatų. Čia mes dalyvavome IDF federacijoje, yra ir IDO organizacija, kuri irgi taip pat organizuoja pasaulinius čempionatus. Tai vat, yra labai stiprių šokėjų tiek gatvės, tiek kontemporari, tiek baleto, tiek modernaus šokio srityje, tiek ir liaudas, ir pramoginių, nu žodžiu, smagu, kad Lietuva juda, šoka ir tikrai negėda už Lietuvą. Praėjusį savaitgalį Panevėžio kultūros ir poilsio parke įvyko pirmasis Lietuvoje naujos ir greitai populiarėjančios sporto šakos Spike Bolo, lietuviškai vadinamo smūginių turnyras, skirtas Auresos tauriai laimėti. Jame varžysi ne tik panevėžiečiai, bet ir šios sporto šakos profesionalai atvykę iš Kauno ar net kaimyninės Latvijos. Tad kaip viskas vyko ir kokias vyro emocijas galite išgirsti iš turnyro dalyvių Ivo, Fausto, Ugniaus ir Mindaugo lūpų. Tad kas šiandien vyksta kultūros ir poilsio parko amfiteatre? Šiandien vyksta turnyras, Spike Bolo pirmas tarptautinis Lietuvoje. Prieš mėnesį buvome Rygoj, susipažinome su turnyru, šiek tiek pasisėmėme idėjų ir vat surengėm pirmą Lietuvoje turnyrą. Kaip sekėsi burtis organizuoti šį turnyrą? Šiaip turnyre labai neprisidėjau prie būrimosi, bet va, mūsų žmogus labai padėjo, anksti ryte atvažiavo, padėjo atvarkytis viską. Bet didžiausias padėkos Audriui Pociui, ačiū jam, plojimai. Kiek dalyvauja komandų, kokias vyruoja nuotaikos, kaip kas? Komanda yra 16, daugelis iš jų daugiausiai iš Panevėžio, iš Kauno ir taipogi turime iš Rygos atvažiavusių, galbūt net ir 4 komandas, tai visai smagu. Kaip turnyrą vertino būtent svečiai, kauniečiai, Latvijai? Šiaip net nepasakyčiau, kaip jie vertina, nes aš jų nesidomėjau kaip jiems čia kaip kas, bet jie čia ne pirmą kartą lankosi ir aš manau, jiems tikrai labai viskas gerai. Kaip nuotikas pačiame turnyre, su kokiais emocijomis, kuriomis atvažiavote, ko tikitės? Šiaip atvažiavau su biškiu tokiu nuovargiu truputėlį, bet šiaip emocijos, vaibukas labai geras, saulutė kaitina, burgeriukai kepa. Nuotikas geras. Nuotikas geras, labai geras. Ar yra šansų pakonkuruoti ir net laimėti Auresos taurės titulą? Na, čia jau, žinot, kaip jau dievas duos. Nenorim prisikalbėti, labai latvikėti, labai stiprus. Jie jau sportuoja virš 5 metų, mes esam kaip ir pradininkai, mums jau yra daug ką mokytis. Šiaip labai džiaugiamės, kad jie atvyko, mums duoda labai daug visokiausių tipsų, pamokų. Tai tad tiesiog mokamės toliau ir... Rankų nenuleidžiame, viskas yra įmanoma, viską galima pasiekti, likę norą. Kokia šiuo metu situacija su Spike Ball sporto šaka Lietuvoje, ar ji populiarėja, ar žmonės nori įdomusi ir dalyvauja? Na, jinai pabiškiai populiarėja, aš manau, kiekvienas esame matę internete, kaip visi žaidžia, ir nieks nebuvo atvežęs į Lietuvą. Tad, nu, populiarėja, tikrai kyla į viršų, labai smagu. Kiek Panevėžy šiuo metu turi tokių profesionaliai sportuojančių sportininkų ir kokie yra ateities lūkesčiai planai? Kiek aš žinau, mes einame treniruotis, mūsų vienoje grupėje yra apie 20 žmonių, plus minus 20 žmonių. Šiaip gal ir yra dar kas daugiau treniruojas, bet dar nesame girdėję iš kitų žmonių, bet kol kas pas mus yra tik viena įstaiga, kur mes treniruojamės visi. Kokias nuotikas atvykus iš Kauno į Spike Ball turnyrą Panevėžyje? Fantastika, labai laukiam šito turnyro. Labai daug komandų, kaip Lietuvoje, ten tarkim 18 komandų susirenka, aišku, Latvijos 7 komandos, kurios atvažiavo mūsų pamokyt. Tai fantastika, labai labai laukiam šito turnyro. Aišku, bus turnyras ir Kaune, Liepos 10 planuojamas, tai vėlgi kviesim visas komandas, kurios tikėkime, kad atvyks, nes fantastiškas renginys. Tai labai, labai faina. Pirmas turnyras Lietuvoje, tai labai faina.
kokia situacija su Spike Ball tiek galbūt Kaune, tiek Lietuvoje, ar populiarėja šis sportas tavo nuomonė? Jo, šiuo metu plečiamės gan stipriai, ateina vis daugiau naujų žmonių. Kaune va, susitikom pirmą kartą šiame renginyje su kauniečiais, kurių dar nematėm, bet irgi pasikviesim pas save pažaisti. Ir plėsimės, tikiuosi, per mokyklas važinėjom, viską darom, kad įnešti šitą sporto šaką į Lietuvą. Kaip sekasi dalyvautis, kokiais lūkesčiais atvažiavote ir tikitės laimėti? Lūkesčių kažkokių nebuvo, norėjom išeiti į šešioliktuką, manau, dar neaišku, bet greičiausiai, kad išeisim. Ir nežinau, tiesiog pakovot, nes labai daug išmokstam, labai daug patarimų gaunam iš Latvių, kurie žaidžiant mums patarė, nes jie kai kurie žaidžia net 7 metus, 5 metus, kai kurie 2 metus. Tai labai, labai džiaugiamės, kad jie atvyko ir mūsų palaiko, kad būtent Lietuvoje šitas žaidimas klestėtų ir jisai populiarėtų. Aš manau, kad jisai tikrai populiarės. Na, kodėl Spike Ball sporto šaka įdomi, kuo naudinga ją žaisti? Visų pirma, čia koordinacija, tai beproto svarbi šitam sporte. Vaikam tai čia labai aktualu ir aišku, išjudint, kad ir seniorus visiems būdinga, visoms amžių grupės gali žaisti šitą sportą, bet kur realiai ant smėlio, ant asfalto gali, ant vandens su plūdurais, naktį gali užsidėti ledus žaisti. Tiesiog labai aktualu, vat, erdvės tas suvokimas, tiesiog. Bet kaip pajauti kamuoliuką, labai negalėjo daugiau paleisti, kaip aš sakau. Labai smagu sporto šaka iš tikrųjų. Ir aš... Treniruosimės ir bandysim kažkur išvažiuot gal į užsienį, į kitus treniruosim, jo. Tai tiesiog bandom šitą sporto šaką tiek mokyklose integruoti, važinėjom po mokyklas. Audrius, Pocius, jisai labai daug prisideda, tai vat nepersilniausiai ir federaciją įkūrėm, tai po truputį darbai vyksta. Tai vat labai smagu, kad žmonės pradeda įsitraukti šitą žaidimą. Ir tiesiog judėsim pirmin ir tikėkimės klėsties. Trečiadienį įvyko Panevėžio šeimų asociacijos bei partnerio organizuotas paramos renginys, kuriame koncertavo ir pasirodymus pristatė lietuvių bei ukrainiečių scenos solistai ir kiti atlikėjai. Surinktos lėšos bus skirtos karo pabėgėlių vaikų emocinės sveikatos stiprinimui. Tad kaip viskas atrodė, kviečiame išvysti dar viename kolegos Eriko parengtame reportaže. Kas šiandien vyksta Panevėžio muzikiniame teatre? Paramos renginys Padovanokim vaikams saulę. Ir koks šio paramos renginio tikslas? Tikslas, kaip ir jų pavadinimas sako, tai yra padovanoti vaikams saulę arba stiprinti jų emocinę sveikatą. Šiuo atveju mes renkam paramą ir lėšas vaikų, nuo karo pabėgusių vaikų emocinės sveikatos gerinimui. Kiek pinigų surinksim, nežinia. Bet nuo tos sumos priklausys, ar tai bus ekskursija, ar tai išvyka, ar stovykla, ar dar kažkas, bet tiesiog matom poreikį, kad reikia ir jiem padėti. Kaip gimė idėja suorganizuoti vat, šį renginį ir kaip viskas sekėsi? Tai jau nuo pat karo pradžios mes įsitraukėme tą pagalbos teikimą nuo karo pabėgusiam žmonėms iš Ukrainos. Ir buvom įkūrę mamos ir vaiko kambarį, dalinom humanitarinę pagalbą, organizavom stovyklą vaikams. Tiesiog nuolatos dirbom su jais, ar ne, jiems padėjom. Ir šiandien jau yra 119 karo diena, jei neklystu. Ir tiesiog norim žmonėms ir visuomeniai priminti, kad tai dar tęsiasi ir kad mes nepavargtumėm. Nes dažnai būna taip, kad tiesiog žmonės pavargsta padėti. Tai čia toksai gražus priminimas, sujungiant lietuvių ir ukrainiečių artistus, solistus į vieną sceną, pakviesti prisidėti prie gero lūkesčio. Kokius tuos artistus ar kolektyvus pavyko pakviesti prisidėti? Tai vat šiandien yra unikali galimybė. Pirmas toks pasirodymas, tai Panevėžio pučiamųjų orkestras garsas, visiems labai puikiai žinomas. Kartu su Ukrainos filharmonijos solistė Lilija Tarasova atliks bendrus kūrinius. Tai iš tikrųjų labai greitai gimęs per trumpą laiką susibūręs duetas, bet labai labai šitą laukiu. Taip pat bus mamos ir sūnaus irgi duetas, kai mama skaitys savo parašytas eilės, nes turim rašytoją ir jos sūnus akomponuos fortepijonu. Taip pat bus ir panevėžiečiai atlikėjai, muzikantai, kuriuos irgi išvysime šokių pasirodymai, šokių kolektyvų pasirodymai jungtiniai. Tiesiog toks trumpas, vienos valandos, bet labai kokybiškas, gražus renginys. Na ir ko galima tikėtis ateityje, vat, iš partnerių, iš panevėžio šeimų asociacijos tiek su šituo renginiu, tiek su kitais?
Tai aš manau, kad šitas renginys parodys, kokie, dar kartą įrodys tiksliau, kokie vieningi ir stiprus mes esame kartu. Turbūt šituo renginiu mes atsisveikinsim į vasarą, nes vasara tikrai renginių ir veiklų yra atostogų metas, bet aš manau, kad rudenį sugrįšim tikrai su dar smagesniam iniciatyvom, jo labiau, kad Panevėžio šeimų asociacija Liepos pradžioje organizuoja festivalį Aktyvuok save sportą, lygiai taip pat bus šeimų žygis, pradėsim rugsėjį nuo parodos švietimo specialistam ir tevams apie šiuolaikinės didaktikos ypatybės ir paskui jau dar socialingas apdovanojimai. Tai vat jau turbūt 5 ar 4 renginius paminėjau, kurie nusimatote. Tiesiog sekite Panevėžio šeimų asociacijos naujienas ir labai kviečiam prisijungti. Praėjusį sekmadienį įvyko ne tik spikebolo turnyras, bet ir sporto ir išsilavinimo akademijos organizuotas Dobelio darželinukų čempionato antrasis etapas. Kokiose sporto šakose varžys jaunieji sportininkai bei kaip viskas sekėsi, komentarais dalinasi naujasis akademijos vadovas Žydrūnas Kuodis bei akademijos atstovas Remigijus Kuodis. Kas šiandien vyksta Durpyno gatvėje įsikūrusioje sporto salėje? Vyksta sporto ir išsilavinimo akademijos organizuojamas darželinukų krepšinio ir dabar jau futbolo čempionatas. Tai nuo pat 4 metų vaikai jau pratinasi prie didelės erdvės, prie daug tėvų, daug dėmesio ir panašių dalykų. Jau praėjo krepšinio rungtynės, tad kaip jie sekėsi, kiek sulaukėte dalyvių, kokia vyravo atmosfera? Sekėsi tikrai gerai, viskas praėjo lengvai, užtikrintai, be didesnių traumų, atmosfera kaip visada superinė. Turbūt Lietkabelis galėtų mum karts nuo karto pavydėti to rungtynėse. O jeigu rimtai, tai pasiekėm to, ko norėjom. Sutraukėm daug vaikų, daug tėvų, parodėm, kaip tai vyksta ir tikiuosi, kad tai sukurs tęstinumą. Kiek dalyvavo komandų, kokio amžiaus vaikai rungėsi? Vaikai nuo 4 iki prieš mokyklinukų, tai iš esmės nuo 4, gal netgi iki 7 reikėtų sakyti metų. Komandų turėjom tikrai nemažai, apie 30, tai visi gavo pažaisti, visi patenkinti, visi laimingi, tikslas pasiektas. Kokie remėjai bei partneriai prisideda prie šio darželinukų čempionato? Gana sunkus klausimas, nes jų yra labai daug ir bijau kažko nepaminėti, tai iš tokių pagrindinių, tai turbūt Megamas langai, Jūsų Panevėžys žiniasklaidos grupė, Panevėžio miesto savivaldybė, ProFlame, Aivas autoservisas irgi dažnai padeda mum renginiuose. Aišku, Dobelė vienas pagrindinių mūsų remėjų. Kokias nuotkas ir emocijas vyruoja šio darželinukų čempionato metu? Iš tikrųjų, puikios emocijos, kaip matau, dabar yra tam tikra pauzė tarp čempionato etapų ir įspūdingai gražiai atrodo, kaip pagaliau po karantino pirmą kartą grįžta į didžiąsias sales darželinukų krepšinio ir futbolo čempionatas. Tai šiandien sulaukiam skaičiam darželinukų krepšinio etape virš 200 auklėtinių. Atrodo išties įspūdingai, labai buvo gražu ir įdomu žiūrėti, tai laukiam futbolo etapo, pažiūrėsim, kaip jis atrodys, kaip rinksis vis dėlto sekmadienis, bet labai gražiai atrodo, kai tie mažyliai, mūsų pirmieji vaikai jau sportuoja, dalyvauja varžybose, o kas dar gražiai atrodo, šį kartą pasisekė mum jau užaugint savo auklėtinius ir mūsų vyriausi vaikai teisėjauja mūsų mažiausiam vaikam. Ir gavos labai, labai graži sinergija tarp akademijos auklėtinių ir vyriausiai auklėtiniai savo norų patys pasiprašė, kad galėtų ateiti, padėti, prisidėti prie renginio. Ir labai gražu, labai džiugu ir pagaliau mes tą turim. Ar tėveliai nori, dalyvauja, įsitraukia ir palaiko savo vaikus? Tikrai taip, labai džiaugiamės dideliu tėvelių palaikymu. Atėjo į varžybas, ploja, rėkia, kaukia, daro viską, ką gali, kad tie vaikai pasijaustų tikrose varžybose ir pajaustų atmosferą. Netgi vaikai net spaudimą jaučia laimėti, nors mes šiemet išskirtinai neskaičiuojam rezultato. Leidžiam vaikam patirti šventę, džiaugsmą, nes tai yra pirmos jų varžybos ir tikrai negalim jiem duoti įtampos dar skaičiuoti rezultatus, po kurių jiem patiem tik ašaros ir jokios naudos už to mes tiesiog negauna vaikai. Jūsų nuomonė, kokie buvo šiame metais sporto ir išsilavinimo akademijai, kiek suvienijate auklėtinių Panevėžio miesto vaikų, kokias veiklas įvykdėte? Metai galim pavadinti vis dar karantininiai, bet jau nuo rugsėjo mėnesio buvo tokie, tačiau jau daugiau nei 700 auklėtinių turėjom šį sezoną, džiaugiamės tuo, kad skaičiai vėl grįžta į tam normalius skaičius akademijai, turim naujas sporto šakas atidarėm šiais metais, tai beisbolą pradėjom treniruoti intensyviai, ruošti vaikus ir varžybom, ką tik grįžo vieni iš Lietuvos rinktinės varžybų Čekijoje. Tai džiaugiamės ir rezultatais jau netgi pirmaisiais. Renginių turėjom begalę, laukia mūsų renginių dar daugybė renginių šią vasarą, tai tiek sporto festivalis, tiek Expo paroda naujo formato
kurie pirmą kartą bandysim padovanoti miestui ir visam regionui, galbūt pavyks visą Lietuvą įtraukti toje renginį. Maratonai ir laukia, žinokit, kosmosos renginių. Neįsivaizduojat, kaip viską padarysim, bet padarysim. Ir kaip vertinate Panevėžio vaikų moksleivių fizinį aktyvumą, ar vaikai nori įsitraukia įvairias sportinės veiklas, ar siekia tų rezultatų? Jei nuošiais išnekant, tai vaikai, kurie yra motivuoti, yra labai maža dalis, tokia, kuri nori sportuoti, nori judėti, nori tuo užsiimti. Dabar vis labiau, ypatingai po karantino, vaikai užsidarė namuose, užsidarė prie kompiuterių ir fizinis aktyvumas buvo realiai pamirštas. Bando gražinti per įvairias veiklas, bandom mes tą daryti, nes mano pagrindinis yra tikslas didžiosios dalies renginių, kad ugdyti fizinį raštingumą visuomenį. Tai labai tikiuosi, kad tai pavyksta padaryti, bet matom labai didžiulį pokytį prieš karantiną ir dabar, kaip atrodo, tiek fizinė būklė, tiek sveikata, tiek visa gerovė. Šią vasarą planuojate ne vieną stovyklą, tad kas kaip ten laukia jaunųjų dalyvių? Oi, stovyklas taip planuojam, atnaujinom programą, darom jau stovyklas daugiau nei 10 metų, turim tikrai didelę patirtį sukaupę šioj srity. Turėsim dieninės stovyklas, kurios skirtos iki 12 metų auklėtėm, nuo 5 iki 12 metų. Taip pat turėsim pirmą kartą pagaliau darom išvykstamąją stovyklą į sodybą, kur vaikai savaitę laiko sportuos su patyrusiu treneriu Dariu Griškėnu. Treniruosis kelis kartus per dieną, maitinsis kaip sportininkai ir auginsim jau profesionalius krepšininkus. Šią savaitę Panevėžio dailės galerijoje buvo pristatyta nauja aukštaitijos dailės paroda Atviras. Tad nieko nelaukiant kviečiame pasižiūrėti akimirkas iš atidarimo ceremonijos bei išgirsti Lietuvos dailininkų sąjungos pirmininkės, Vilniaus dailės akademijos profesorės Eglės Gandas Bagdonienės ir Panevėžio miesto savivaldybės vicemero Lauro Jagmino įspūdžius. Tad kas čia šiandien per dailės galeriją atidaroma paroda? Manau, kad labai svarbi paroda. Paroda, kurioje eksponuoja savo kūrinius aukštaitijos krašto menininkai, menininkai profesionalai, rodantys šiuolaikinį meną, ir matom, kad jis yra be galo įvairus. Štai stovi tapyba, fotografija, objektas ready-made, asambliažas, koležas. Na, žodžiu, eini ir gali mokytis meno istorijos ir įvairių technologijų, medžiagų, koncepcijų, galimybių. Vieni menininkai galbūt apibendrina savo požiūrį į meną ir daugiau analizuoja tokias filosofinės, laikmečiui atsparės problemas, kiti gi reflektuoja tai, kas yra aktualiausia šiandieną. Ir štai mes matome skulptūrą, kuri tiesiogiai verčia, skatina mus prisiminti tą situaciją, kurioje gyvenam šiandien. Tai karas Ukrainoje. Šiandien atsidaro birželio pabaigoje paroda ir kiek jinai yra aktuali, kiek žmonės čia lankysis. Aš manau, kad lankysis. Lankysis tikriausiai ir tie, kurie keliauja po Lietuvą, nes vis tik tai po pandeminė situacija mus labiau sugrąžino į tas vietas, kuriuose mes esame, arčiau mūsų namų. Aš manau, kad mažiau žmonių važiuoja kaži kur, o vis dažniau atveria Lietuvos puslapius ir į Panevėžį tikrai verta atvažiuoti, nes štai ir šita galerija puikiai atremontuota, renovuota, visi švytinti, kaip pastatas nepaprastai patraukli ir graži, dar kai joje eksponuojami profesionalios dailės kūriniai yra dar patrauklesnė, dar įdomesnė. Aš manau, kad čia gali vykti ir būreliai, galų gale moksleivių praktikos, čia galėtų ir turistai užsukti, tiek ir Lietuvos, tiek galbūt iš užsienio atvažiavę. Na, žodžiu, tikrai Panevėžys turėtų labai, labai didžiuotis turėdamas tokią galeriją. Kiek šią ekspoziciją sulaukta, na, tų kūrinių, dirbinių, iš kurių regionų menininkai patikė savo pristatymus? Ekspozicija yra aukštaitijos regiono meno kūriniai, tai galbūt šita paroda tuo ir yra išskirtinė, kad tai nėra visos Lietuvos, bet visi menininkai dalyvaujantis vienaip ar kitaip turėjo įrodyti savo ryšį, šaknį, santykį su aukštaitija. Gal ne visi čia gyvena, gal kažkas tai tiesiog yra gimę šitam regione. Žodžiu, tą meilę šitam kraštui ir byloja jų darbai ir dalyvavimas šitoje parodoje. Verta taip pat paminėti ir patį principą, kaip darbai atrenkami, nes labai būna dažnai ir nusivylusių galbūt tie, kurie nepateko į parodą. Tai kuratorių komanda buvo gan didelė, buvo trys menininkai ir menotyrininkė, kurie sugalvojo parodos na tokią estetinę koncepciją ir atrinko darbus, kuriuos mes matome šiandieną. Na, ar buvo pasirinkta
kažkokia konkreti meno srovė ar epocha, kurios kūriniai darbai buvo atrinkti? Aš manau, kad privalumas, kad nebuvo pasirinkta nei epocha, nei sritis, nes tada būtų tam tikra, galbūt netgi ir prievartos elementas, kad sakytumėm, o menininkai, dabar staiga visi tapom arba visi fotografuojam. Čia pagrindinė idėja būtent sutelkti kuo įvairesnę menininkų bendruomenę. Kažkas naudoja vieną techniką, kažkas naudoja kitą medžiagą. Manau, pagrindinė idėja būtent atverti menininkų originalumą, unikalumą ir jų kūrybos skirtingus metodus. Tiek menininkų, tiek skirtingų prieigų prie meno kūrinio ir prie savirefleksijos. Tad kuo svarbi ši atidaryta nauja paroda Panevėžio dailės galerijoje? Ši paroda yra tikrai svarbi Panevėžio miestui ir visai apskričiai, kadangi tai yra tradicinė paroda, vykstanti nuo 2006 metų. Ji vienija ir suburia Aukštaitijos krašto menininkus, profesionalius menininkus ir suteikia mums galimybę pamatyti jų kūrybą, kaip galima netgi pasakyti, jų vidų. Parodos pavadinimas atviras, tad kaip manote, ką šis žodis galėtų simbolizuoti, kokia reikšmė, kaip suprantate? Į parodos pavadinimas, kaip ir minėjote, atviras, tai turi labai didelę simboliką, mano manimo, kadangi tai žodis, kuris turi be galo daug prasmių. Ir viena iš jų, manau, kad mums pačių autorių suteikiama galimybė pamatyti per jų darbus išreiškiama jų vidų, ką jie jaučia, ką nori pasakyti mums, ypač tai sudėtingai sunkiais laikais. Jūs nuomonė ar Panevėžyje didėja jaunųjų menininkų ar meno atstovai nori pateikia savo kūrybą visuomeniai? Mano manimu taip, kadangi mes matome ir šios parodos dalyvių, kiek yra jaunimo, kiek yra netgi pačių mažiausių jaunosios kartos atstovų, matosi, kaip jie domisi, kaip jie degančiomis akimis žiūri į tuos paveikslus. Ir jeigu žiūrėtume iš parodų gausos vykstančių, kad šioje pačioje galerijoje matome, kad kūrybos ir kultūros tikrai mieste daugėja. Laidos pabaigai, kaip ir visada, taip ir dabar. Jūs jau itin pamėgta ir seniai tradicija tapusi rubrika Panevėžietis kitaip. Tad nieko nelaukdamas, pristatau jums įdomų ir išsamų pokalbį su Panevėžyje gerai žinomos ir mėgstamos kavinės kavos dėžutė, įkūrėja bei vadovė Agnė Butautaitė. Kokios jūs nuotaikos šiandien? Ramios. Atsipalaidavusios. Ką planuojate vasarai? Šią vasarą planuojame po visų karantino, po visų įvykių, kurie supa mūsų aplinkui, kažkaip atsipalaiduoti, pailsėti, galbūt vėl pakeliauti ne tik Lietuvoje, bet ir plačiau pasaulyje. Kokią ką labiausiai mėgstate? Aš labai bijojau šito klausimą, prisipažįstu. Ir kava yra, žinokite, nuo nuotaikos, nuo laiko, nuo kompanijos, labai priklausytis dalykas. Gražiausia vieta Lietuvoje? Gražiausia vieta Lietuvoje. Labai geras klausimas. Žinokite, o negaliu taip greitai pagal leisti. Iš tiesų, žinoma, pajūris visą laiką žavi. Ežerų kraštuose aplink Ignalina ir Molėtus visą laiką traukia. Išlipate kairę ir dešinę koją iš lovos? Visą laiką ta koja iš lovos. Kokią keisčiausią dovaną esate gavusi? Kokią keisčiausią dovaną sugausi? Mokykloje savo 18 gimtadienio progą paprašiau klasiokų, kad man padovanotų gėlių, nes aš jau būsiu suaugęs žmogus ir gavau tą pompą pumpuoti vandeniu iki užsikemša kriauklę, raudona yra atversta. Tai brandydavo. Trimis žodžiais apibūdinkite save. Atvira. Pozityvi. Palaukit, trys. Lengvai bendraujantį ir staiga pritrūko žodžių juos ieškant. Kokią išdaigą labiausiai prisimenate iš vaikystės? Aš taip buvau labai gera mergaitė, bet atsimenu, kad vieną dieną mes buvome labai negeri kaimynai ir mėtėme supuvusių sodo obuolius pas kaimyną į sodą. Čia mano didžiausia išdaiga. Kokį maisto produktą visada rastumėme jūsų šaldytuve? Žuvė. Kurio aplankyta šalis labiausiai nustebino ir kuo? Negaliu, žinokit, skirti iš šalies, bet labiausiai, kad ir kur keliaujam su vyru, visą laiką nustebina žmonės. Kur nuvažiuojam, visi įsimintiniausi dalykai yra žmonės, kaip jie atsiskleidžia jų kultūrų, mūsų būtent kultūrų skirtumai, tai visose šalyse kažkas yra nustebinančio. Kada paskutinį kartą lankėtės muziejuje? Per muziejų naktis, visai neseniai. Sumuštinis su juoda ar balta duona? Juoda. Kokią save įsivaizduojate po 10 metų? Tikrai tikiuosi, kad būsiu tokia pati,
galbūt truputėlį, kaip ten, wiser, kaip, išmintingesnė. Kodėl pavadinimas kavos dėžutė? Tai yra duoklė kitai dėžutei, kitokio pobūdžio dėžutei, kurią mes lankydavomės. Tai buvo vieta Londone pavadinimo Tinderbox ir man labai patiko. Na ir kodėl Panevėžys? Labai sąžininkas atsakymas. Iki išvykimo į užsienį aš beveik nežinojau Panevėžio, prisipažįstu. O grįžau čia jau suaugusi moteris, grįžau su vyru, įvertinę kitų miestų, didelių miestų duodamas privalumus ir minusus, atvykę į Panevėžį. Ir čia, žinokit, nekoks perdėjimas ar melas. Nu, tiesiog įsimylėjome. Mums čia patikako pasveikšti dar per tuometinę Laisvės aikštę. Kaip čia yra ramu, viskas labai arti ir paprastai pasiekiama. Tiesiog įsimylėjome. Na kągi, pasibaigus visoms naujienams ir aktualijoms, atėjo laikas jau ir atsisveikinti. Tikimės, kad ir toliau mus seksite, o mes galėsime jūs džiuginti aktualiją bei smagių reportažų gausa. Lai prasidėjusi vasarą džiugina jūs šiltais orais, nuostabiomis kelionėmis bei išpildo kasdienybę, šaunia draugų bei artimųjų kampanija, su nuotaikingiausiamis akimirkomis. Kaip ir visada, taip ir dabar. Viliamės, kad laida neprailga ir kiekvienas iš jūsų, brangų žiūrovai ir naujienų portalai atpelti skaitytai, išvydate ir išgirdate kažką su mėgiamo ir įdomaus. Šiam kartui buvo tiek. Smagaus ir prasmingo likusio sekmadienio vakaro, bei gero laiko su artimaisiais ir draugais. Ačiū išdėmesi ir iki greito.